Visų pirma, labai atsiprašau žiūrovų, ne tik Šiaulių, visos Lietuvos. Vėl eilinį kartą padarėm didžiulę gėdą, negarbę savo artimiesiam žmonėms ir galim. Labai gėda, atsiprašau, už visą komandą. Pirmą eilę už save ir už komandą. Kokias didžiausias problemas matot šiandien šiuose rungtynėse? Ne tik šiandien. Kai prasidėjo oficialios rungtynės, tai nieko gero nematau, tik blogą tragediją. Nėra komandos, neturim žmogaus, kuris galėtų įtemptoj situacijai, net neįtemptoj paprasčiausiai situacijai, kai kažkas paspaudė, kažkas, kad sustatyti sureguliuoti. Neturim tokio žmogaus patyrusio, kad galėtų vienas visus sureguliuoti ir bent jau sužaisti paprastą 2-2. Mes paprasčiausiai po kampius išsilakstom visi ir nesuprasi net, ką žaidžiam. Aš nežinau, gal aš debilas esu, ar aš jų klausiau, gal bloga mano anglų kalba. Jie tyli, sakė, ne, viskas gerai. Mes kiekvieną paimu, tai man pasakau, ką daryt polime. Ir jie priešingai viską daro. Ne tik polime, gynyboje, visur. Tai aš sakau, arba aš nesuprantu, arba jie manęs nesupranta, arba aš esu durnas, arba nežinau, ką pasakyti. Arba jie durniai. O taip galiu tiesiai šiesiai pasakyti. Bet viskas prasideda nuo treniruoti. Jeigu turi vieną rakštį komandoje ir jin visur kliūna, tai jeigu vienas nesportuoja, tai gal ir man reikia pasisaugoti. Na tai va, taip ir lošiam va. O esam jauni, bet to jaunumo nesimato, tas pasimetimas, čia ta psichologija, aš net nekalbu, išeina visi baltieji, grįžta šaltom rankom, tai įsivaizduokit, kaip jie gali žaisti krepšinį, kaip jie gali kamuolį padaryti, jeigu jisai grįžta 10 minučių atlošęs ir aš jam duodu ranką, į ranką šalta visas šaltas, baltas. Tai apie ką mes kalbam, ką jie gali pasakyti, ką jie gali padaryti. Tai, bet čia mes tą žinojom. Aš jau taip naivus buvau, kai žaidėm draugiškas varžybas, kad labai gražiai ir visi laisvai žaidė, viskas greitis ir bėgam. Ir kai ateina oficialios varžybas, iš to greičio pasidaro 30% iš to 100, tai tik ką, miesto lygoje gal gali Šiaulių žaisti. Nežinau, gal man reikėtų eiti persirengti, sustatyčiau, tikiuosi, reikia mėnesį pasiruošti ir eiti aikštelę. Nes dabar tai neturi ne žmogaus, kuom galiu pasitikėti komandą. Nei vieno žmogaus neturiu, kurio galėčiau pasitikėti komandą. Visur, mes nei kalbam, nei, ką čia kalbėt, žiūrėjom, va, ruošėmės Žalgiriui, nieko naujo nedarė, ruošėmės 3 dienas, analizavom per treniruoti, visi viską žino, visi ir bėga, visur kur reikia, viską padaro, super, ateina varžybos, pirmas 2 atakos, Ulanovas atsiminkit iš pakrepšio metį, pirmas 2 atakos, mes žinojom, ką jie darys. Ir vis tiek bėgam paskui ir gaunu iš pakrepšio. Vieną kartą. Ir antrą kartą kitą žaidėjas tą patį daro. Tai įsivaizduokit, tai apie ką čia kalbėti šis? Čia? Visų pirma, tai iš tikrųjų kalčiausias visada trenis, tai aš labai atsiprašau. Turbūt neišmokiau, nesuprato manęs. Ir reikia pagalvoti iš tikrųjų, ar man testą darbą labai stipriai. Tai jau mes pasitarsim ir nuspręsim, kaip čia viską daryti. Nes man labai nesmagu yra. Ir aš tokio vaizdo nenorėjau matyti ir nenorėčiau, kad pasikartotų. Tai va, yra labai sunkus metas Šiauliam, aišku, man asmeniškai labai sunkus metas. Nes aš, kai atėjau Šiaulius, kai atėjau jaunus iš nacionalinės, atsimenu, buvo 99 metai, tai atėjau aš, Valuckis, Stankevičius ir daug jaunų žaidėjų. Ir iš mūsų nieks nieko nesitikėjo. Bet mes jiem keliais, mes mušėmės, mes kovojom, mes žaidėm, nes mes norėjom. O čia neišmokėjo, pavėlavo algos, jie nuožėjo nuo Ventspilio, gauna 60, net algumą neišmokėjo. Tai va, apie ką mes kalbam. Aš atvažiuoju krepšinį, jie atvažiavo žaisti už pinigus. Ir viskas tom pasakyti, o meistriškumo nėra, protelio nėra, o taip ir gaunas. O kai širdies nėra, ir gauni po 100 taškų.